Kaip įprasta savaitės pradžioms, pristatome gražiausius praėjusio savaitgalio epizodus. Penktoji vieta – automobilį studiją. Skambutis skamba Marko Čekarevičiui. Strigo čia Čekarevičius. Norėjau patekti į BC, LKL čempionato top 10-ką, tą jam padaryti pavyko. Gal yra automobilis laukė už pataikį tą metimą iš aikštės vidurio. Lietkabelis tikrai turi potencialą, Lietkabelis rodė ketvirtajame kelinėje. Čia dar pasižiūrėkime, spėjo, nebijotinai spėjo. Čekarevičius išmėtų kamuolį, menka, tai be abejo paguodo Lietkabelį. Ketvirtoji vieta. Cedrikas Bowenas kyla į viršų, o Šiauliai ima plaukti į paviršių, kuris išsilaikė iki finalinio švilpuko. Ir tas variklis laukos veikia puikiai, Cedrikas Bowenas iš viršaus. Šiandieną yra jo rungtynės, na bent jau toks įspūdis susidaro dabar, dar kartą galime pasigrožėti. Trečioji vieta. Aaronui White'ui greitų metų veikiausiai teks susisiekti su Skycop atstovais. Tiesa, ne visai dėl krepšinio. Jo laukia pokalbis apie atidėtą skrydį. Tikrai reikia namilti, labai daug drąsos skirti antrą tiek. Bandė iš viršaus trauti kamuolį Aaronas White'as. Jo metimas buvo blokuotas, tačiau pražanga išprovokuoja Brendonas Lee. Trečioji viršūro atsarinė. Mes dar žiūrime pakartojimą, kamuolys White'ui ir čia Arnas Butkevičius sugebėjo atstovėti kaip pirminė gynybinė siena. Antroji vieta. Kauno Žalgiryje gynėjas nieko panašaus nebuvo pademonstravęs turbūt nuo pat Manto Kalniečių jaunystės. Vidurkis apskritai šiame sezone, o tas vidurkis yra 19 taškų vokas. Perima kamuolį ir toks jo dėjimas. Rokas Jokubaitis švenkia tą dėjimą labiau negu pats dėjimo autorius. Pirmoji vieta. Paskutinis Braunas Lietuvoje išdarinėjęs kažką panašaus buvo Markusas. Šį kartą rungtynių pabaigos liudyti dar nepasiruošęs pranašą Selają. Ir gali būti, kad rizikuos. Klaipėdos Neptūnas, Selają Braunas, 3 taškai ir pražanga. Ar jūs tai matėte? Selają Braunas šauna tolimą metimą, lygina rezultatą. Ir dabar likus žaisti 5 sekundės ir 40. Be galo malonu, kad peržiūrėte iki galo. Sekite BCFLKL YouTube, Facebook ir Instagram'e.